Na, mano tikroji pavardė yra Jonas Mačiulis, gimiau 1862 metais, pasantravau dvare Šilovos valdžioje Raseinių apskrityje. Esu rašytojas, kunigas profesorius. Įsikėlęs iš tėvų, apsigyvenau Kaune baroko stiliaus name. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. A real gangster-ass nigga never runs his fucking mouth, 'cause real gangster-ass niggas don't start fights.